Labadiena Lietuva, ketvirtadienis kovo 11-osios svarbios Lietuvai dienos išvakarės, bet šį kartą temdo ir toliau šią dieną įvykiai Ukrainoje ir apie tai žiniuose įsamiau šiandien kolegė Eglė Matonė. Sveika. Labadiena. Taip, žinias pradėsime nuo Ukrainos temos ir šiandien Turkijoje buvo susitikę Rusijos ir Ukrainos užsienio reikalų ministrai, dėja susitikimas be kažkokio didesnio proveržio, nepavyko susitarti nei dėl paliaubų, nei dėl apsupto Mariupolio evakuacijos ir Kyvo teigimu į miestą, kuriame žuvusieji laidojami masinėse kapavietėse, Rusija neįleidžia net humanitarinės pagalbos. Na, iš Lietuvos naujienų, tai prasidėjo Seimo pavasario sesija ir čia bent vienu klausimu parlamentarai sutarė vienbalsiai, tai Seimas priėmė rezoliuciją, raginančią Europos Sąjungą nedelsiant suteikti Ukrainai šalies kandidatės statusą ir pradėti dėrybas dėl narystės bendrijoje. Taip pat pratesta nepaprastoji padėtis, ji Lietuvoje nuo šiandien galios iki balandžio 21-osios ir be visų jau anksčiau galiojusių apribojimų taip pat bus draudžiamos visų Rusijos ir Baltarusijos kontroliuojamų programų transliacijos. Na, o prokuratūra atlieka iki teisminį tyrimą, kuriame įtarimai kišininkavimu yra pateikti Kauno miesto savivaldybės administracijos direktoriui. Ir šiandien pranešta, kad per kratą jo namuose rasta, kaip įtariamas, didžiausias kyšis – 140 tūkstančių eurų grinais. Apie visą tai žiniuose jau visai netrukus. Taip, o iš karto po žinių mes apie politinę prasidedančią pavasario sesiją Seime įsamiau apžvelgsime. Ar dar liks vietos įsisenėjusioms problemoms spręsti, ar šiuo atveju bus orientuojamasi labiausiai dabartines aktualijas? Apie tai išgirsime politologės Rimos Urbonaitės komentarą ir taip pat žmonių apklausą Lietuvos miestuose, ką jie mano ir ko jie tikisi iš politikų artimiausių metų, taip pat apie Ukrainos prezidento kalbas, retorika, įvairių komunikavimo tiek su tautiečiais, tiek su užsienio kolegomis ir kaip jo komunikacija pati atrodo, kaip ją vertino komunikacijos ekspertai. Tai taip pat viena laidos temų šiek tiek apžvelgsime ir kaip ruošiamasi minėti kovo 11-ąją, taigi tų temų bus įvairių, kviečiu likti ir toliau su LRT, o dabar, kaip ir visuomet, pradžioje žinios. Taigi Seimas pradeda pavasario sesiją, kurioje planuojamas ir palaikymas Ukrainai, ir gynybos klausimai, o kiek vėliau ir kiti suplanuoti prioritetai. Bet ko patys šalies gyventojai tikisi iš parlamentarų, galime dabar išgirsti. Seimas renkasi į pavasario sesiją, šiandien pirmasis posėdis. Kaip jūs galvojat, kokie tie klausimai turėtų būti sprendžiami pirmiausia? Gynybos finansavimas. Jeigu dar neišspręstas, aš mažai politiką domiuosi tą, bet vis tiek mūsų saugumą ką garantuoti. Aš toks žmogus, kaip pasakyti, po karinės, kai aš viską mačiau, tai man ašaros tiesiog. Kad būtų taika, nebūtų karo Ukrainoje. Kainų kilimas yra labai skaudus dalykas vargstantiems lietuviams, tiems, kurių pensijos yra mažos. Ir iš vis neturintis darbo invalidai, aš nežinau, didžiulė eilė tokių varstančių žmonių Lietuvoje. Tai va čia būtų numeris pirmas klausimas. O toliau aš nežinau, ką dar. Negyvenu čia, nežinau. O kur jūs gyvenat? Aš gyvenu Kalifornijoje. Jeigu dar pensijas gausim, kaip moka, dar kaip nors išsiversim. Jeigu jau galvojant, kad jos sumažės kitokio, tada bus prasčiau. Be abejo, pirmiausia, tai gynybos dabar klausimai turėtų svarstyti, turėtų būti svarstomi. Na ir kaip čia toliau. O pensijos didinimo klausimai? Be abejo, tos tai jau būtinai. Jie turi pasirūpyti žmonių geroviai, kad žmogus nebūtų elgetaujantis. Va.
Na dabar temą tęsėme studijoje su politologe Rima Urbonaitė. Sveiki. Gerą dieną. Daug tų žmonėms aktualių klausimų, bet bent iš kelių žmonių išgirdom gynybą, kad turėtų būti dabar pagrindinis prioritetas ir jam matyt daug dėmesio ir bus skiriama. Bet kaip jums atrodo, kiek lengvai tą bendrą sutarimą šiuo atveju pavyks rasti, nes, na, pavyzdžiui, ir šiandien dėl nepaprastosios padėties buvo tam tikrų nesutarimų? Taip, iš tikrųjų, šiandien pirmasis buvo posėdis, kaip ir įprasta, kovo 10-ąją pradeda Seimas pavasario sesiją ir tvirtina Seimo pavasario sesijos darbų programą. Tačiau šį kartą tas posėdis nebuvo visai įprastas, būtent dėl to, kad netgi apskritai iki šios dienos posėdžio programos tvirtinimo buvo kai kurie kiti klausimai, tai ir ta pati rezoliucija dėl Ukrainos ir galiausiai, na, ateita iki tos nepaprastosios padėties pratesimo. Ir čia mes matome, kad kai kurie yra linkę kritikuoti tuos valdančiųjų siūlymus, bet vis dėlto pats gynybos klausimas, aš manau, kad jis sutrauks, na, tokia nematyta galbūt netgi vienybė. Kitaip tariant, gali atsirasti iš tikrųjų sutarimas, kurį mes jau dabar jaučiame pagal tuos signalus, kuriuos ir gauname iš skirtingų Seimo frakcijų. Ir tas pirminis biudžeto, šių metų biudžeto, na, vadinkime taip, keitimas, būtent skiriant didesnę sumą krašto apsaugai, aš manau, kad gali nesulaukti pernelyg, vadinkime taip, daug kažkokio pasipriešinimo arba nesutarimų, bet yra kitas momentas, kur jau yra kalba apie kitus dar metus ir čia Seime, aš manau, irgi diskusijos bus dėl to, kad pats prezidentas siūlo jau nuo kitų metų turėti 3% nuo BVP, kurie būtų skiriami irgi krašto apsaugai. Bet šitoj vietoje aš būčiau šiek tiek atsargi ta prasme, kad mes nekvestionuojam poreikio ginti mūsų valstybę, užtikrinti maksimaliai, kiek tik yra įmanoma jo saugumą. Tačiau kur aš pati jaučiu jau ir matau tam tikrą erdvę kritikai, kad politikai šiandieninėje savo komunikacijoje tuos 3% pateikia kaip tikslą savaime. Įprastai politikai turėtų kalbėti, kad mums reikia 1, 2, 3, 4 ir tam įgyvendinti mums reikia X sumos. Ir va dėl to mes tada skiriame papildomus pinigus. Nes kai tu turi planą 3%, bet neturi plano, ką tu su jais darysi, o kol kas tose kalbose aš plano išgeneruoto nematau, tai man netrodo tiesiog tinkamas kalbėjimas ir tai net netrodo šiek tiek solidžiai. Bet kalbant apie dabar šitą sesiją, aš manau, kad gynyba turbūt ir krašto apsauga ir bus tie klausimai, kur mes matysime galbūt Seimui net neįprastą vienybę, priešingai negu kitais klausimais, kurių Seime taip pat šitoj sesijoje yra neatsisakoma. Vienas jų partnerystės įstatymas, kurį vėlgi Laisvės partija planuoja teikti pavasario sesijoje, opozicija kartoja, tam dabar itin nelaikas. Taip, tai apskritai pavasario sesijoje dabar yra projekte, programoje apie 5,5 projektų. Vyriausybė turi maždaug apie 120 pateikusi, dar kiti Seimo nariai apie 300,5. Prieš tai rudens sesijoje mes turėjome apie 430, tai dabar Seime dar jau turim tokią infliaciją bent jau pasiūlymų. Ir vienas iš tų pasiūlymų paveldėtų ir yra partnerystės klausimas. Ir čia visi pradėjo spekuliuoti, ar atsižvelgiant į tas įtampas, kurios yra dėl karo Ukrainoje, dėl Rusijos agresijos prieš Ukrainą, na, konteksto, nereikėtų to klausimo išbraukti. Ir aš ką šiandien ir matau Seime, kad šitos spekuliacijos prasidėjo ne tik dėl šito klausimo. Pavyzdžiui, šiandien išgirdau siūlymą iš viso atsisakyti, svarstyti ir sveikatos apsaugos sektoriaus tam tikras pertvarkas, kurios irgi yra vienas iš prioritetų šitoj pavasario sesijoje. Bet žinot, mes negalime visko dabar pakišti po šitų dalykų, nes man atrodo, taip, krašto apsauga, gynyba, pagalba Ukrainai yra vienas blokas, žmogaus teisės yra kitas blokas, nes mes tada galėsime visada tai atidėti, nes tai COVID-as, tai pandemija, tai dar kažkas. Ir mes tokiu būdu, na, galim, na, visada rasti priežasčių, kodėl atidėjinėti. Aš manau, kad tiesiog Seime turi būti išdiskutuota ir vien dėl to mes neturėtume to vengti, nes yra žmonių grupė, kurie yra tuo suinteresuoti. Aš net nesimu svarstyti tai gerai ar blogai. Aš kalbu, kad Seimas neturėtų dangstytis dėl kažko, kad tas klausimas vienas arba kitas būtų išimtas iš darbotvarkės. Seimas tiesiog turi priimti sprendimus, nes akivaizdu, kad yra interesų grupės, yra visuomenės dalis, kuriems
vis dar skauda, ta problema nei po duok dieve konflikto ir tos agresijos prieš Ukrainą nutraukimo niekur nedings, nei jos metu niekur nėra dingusi, na, tos agresijos metu, taigi taip tariant, mes bandom dabar sumesti viską į vieną pusę. Tai tau spekuliacijų dėl partnerystės tikrai yra klausimų ir šitą matysim, bet konfliktų bus ir daugiau. Konfliktų bus daugiau dėl to, kad dar yra ir mero vaidmens savivaldoje įstatymas, plus dar mes turime vadinamą į rinkimų į paketą, tai yra, kur visos bus rinkimų pertvarkos daromos. Plus nepamirškim, kad aišku, čia vėlgi Seime reikės konsolidacijos, yra trys konstitucijos pataisos, tai yra ir 21 metų amžiaus cenzas norintiems tapti Seimo nariams, taip vadinamoji pakso pataisa, kad nebūtų nubaustas žmogus visam gyvenimui, jeigu yra sulaužęs priesaiką ir pašalintas apkaltos būdu, na ir dar tiesioginiai mero rinkimai. Kitaip tariant, čia tų iššūkių yra, aš dar priminsiu, kad mes vis dar neturim referendumo konstitucinio įstatymo, kuris darbotvarkė taip pat yra ir tai yra didžiulė Seimo gėda, kuri iki šiol ir egzistuoja. Kitaip tariant, klausimų yra labai daug. Į ką aš atkreipčiau dėmesį vis dėlto, dar šiek tiek bandant jau netgi ir rezumuoti, kad mane neramina vėl išaugęs įstatymų leidybos skaičius. Praeita sesija, trečioji Seimo sesija rudens, buvo rekordinė, lyginant visas kadencijas nuo 92 metų. Tai reiškia, kad mes turime vėl nesilaikymą pažado, mažiau kiekybės, daugiau kokybės. Nežinau, kaip paaiškinti valdantieji tai, nes tokia yra Seimo statistika ir pagal tai, ką aš dabar matau, irgi panašu, kad taip gali būti. Nes trečioje jau toje sesijoje yra buvo priimta 324 įstatymai, na tai tikrai jau vėl mes einam į tą tokį, na, tokį konvejerį faktiškai, tai norėtųsi, kad to tikrai nebūtų. Bet panašu, kad nebus prezidento pasiūlymų, kurie yra susiję su infliacijos mažinimu. Taip, tą irgi taip pat ir norėjau minėti, nes šalia žmogaus teisų ir kitų klausimų, kuriuos minim, rekordinė infliacija ir kertanti žmonėms per kišenės visą šią žiemą ypač buvo, dabar taip pat girdim ir apie degalų rekordinės kainas ir apie tai, kad Ukrainos karo kontekste tos kainos tik dar labiau kils, tai kokie sprendimai čia galimi, nes na ką valdantieji dabar padarė, tai taip, na iš esmės pasakė, kad prezidento siūlymai kol kas nebus svarstami. Taip, ir šiandien kalbėjau apie tai lygiai taip pat to pirmojo posėdžio metu premjerė, kuri sakė matanti tą netgi šiek tiek blogėjančią situaciją, kurią, aišku, dar blogina papildomai ir karas Ukrainoje, tai čia be jokios abejonės mes irgi jaučiame to pasekmes ir panašu, kad dar aiškaus plano nėra. Ir nežinau, kada tas planas atsiras ir kada jau atsiras papildomos priemonės, bet kol kas valdantieji linkia ignoruoti tas priemonės, kurias yra pateikęs prezidentas, pavyzdžiui, vienkartinė 100 eurų išmoka. Tai čia jau mes matom, kaip aš sakau, grįžtame į normalią politiką, kur tos vienybės nebėra tiek daug, kur vėlgi jau matome tam tikrus požiūrius išsiskyrimus, kurių tikėtina dar ir bus. Tai prezidentas čia panašui gali būti neišgirstas, jeigu yra labiau galbūt girdimas dėl gynybai finansavimo didinimo, tai čia panašu, kad valdantieji bus linkę laikytis to santykio modelio, kuris ir buvo anksčiau ir kuris yra, na, rodantis tam tikras, sakyčiau, komplikacijas tarp valdančiųjų ir prezidentūros ir šitie dalykai tikėtina, kad niekur iš tikrųjų nedings. Taip, kad sesija, aš manau, kad bus gana komplikuota, ar ji bus labai pozityvi, nesu tikra, nes vis dėlto bendras vaizdas viso projekto, nepaisant to, kad yra sritys gynybai, sveikatai, valstybės tarnybos pertvarkai, na, kol kas esminių ir labai kažką keičiančių projektų mes nematome, nes dar didžioji dalis jų yra neregistruota, iš tų 500 su pusė yra apie 200, kurie yra dar be turinio, tai sunku dar pasakyti, bet kol kas labai apie didelį proveržį turbūt kalbėti negalim. Ačiū Jums. Politologė Rima Urbonaitė apie šiandien prasidedančią Seimo sesiją. Dabar sugrįžtame prie įvairių iniciatyvų, kuriomis palaikoma Ukraina ir daugiau kaip 400 Lietuvos mokyklų ir per 40 tūkstančių moksleivių jungiasi į akciją Laisvės apyrankė ir per šią akciją moksleiviai pina įvairiausių raštų būtent Ukrainai skirtas palaikymo apyrankės ir kalbasi apie įvykius kaimyninės
kaimyninėse šalyse ir moksleiviai sako, kad ta situacija Ukrainoje jiems tikrai rūpi, o nupintų apyrankių jau net ir nebesuskaičiuoja. Tai kviečiame pažiūrėti daugiau, kaip atrodo tų apyrankių pinimo procesas. Šiandieną Lietuvos mokyklos jungiasi į akciją Laisvės apyrankė ir pina apyrankės skirtas išreikšti paramą Ukrainai. Viena iš tokių mokyklų yra Švento Kristoforo gimnazija Vilniuje. Dabar kalbame su moksleivių tarybos pirmininke. Taigi, kokias apyrankės pinate ir kiek jūsų moksleivių prisijungia šitą akciją? Tai iš tikrųjų akcija prisijungia visi mokyklos moksleiviai ir piname jau nuo praeitos savaitės, tai tikrai aktyviai įsitraukiame į akciją. Kaip atrodo apyrankės? Galbūt skirtingų formų, raštų tos apyrankės yra? Tai iš tikrųjų yra visokių, čia turbūt kaip patys ir mokiniai sugalvoja, ir skirtingų dizainų, bet mėginame, kad turbūt širdžiai kuo mieliau būtų. Kiek per visą tą laiką jau maždaug galėjote nupinti apyrankę? Tikrai kiekvienas dėvi po kelias tas apyrankės, tai labai sunku pasakyti, bet didelį kiekį. Ir mokytojams padovanojat? Žinoma, bet net direktorė buvo atėjusi, tai turi netgi dvi apyrankės, tai tikrai ir mokytojai, ir mokiniai, ir turbūt tėveliai namuose. Kokios nuotaikos tarp moksleivių? Ar svarbu jums tas pinimas, ką jis jums reiškia? Iš tikrųjų, tai mūsų mokykla prisijungia tikriausiai nei vieną tokią akciją ir todėl tikrai galim pasakyti, kad mokiniai mėgina išreikšti tą solidarumą savo ir tas pinimas irgi yra vienas iš tokių būdų prisidėti ir galbūt ir pačiam šiek tiek nusiraminti ir jaustis tiesiog įsitraukusi į tą bendrą veiklą. Ar visi klasės draugai, kitų klasių moksleiviai turi jau apyrankes? Iš tikrųjų, manau, kad visi ir net po kelias. Ir koks jausmas praėjus koridoriuje pamatyti, kad kiti tokias apyrankės turi, kokia ta nuotaika? Tai turbūt ta vienybė, tiesiog matyti, kad visiems rūpi, visi išgyvena tą patį, tačiau visi ir daro kažką dėl to, kad visiems šiek tiek būtų geriau ir lengviau. Šiandieną akcija pati tęsiasi jau kelias dienas, jau praeitą savaitę prasidėjo, bet ši diena yra dedikuota būtent Ukrainos palaikymui. Ką dar darote? Diskutuojat, kalbate, rūpi jums šita tema būtent įvykių Ukrainoje? Iš tikrųjų tikrai diskutuojame ir jungiamės, kai buvo visuotinė istorijos pamoka moksleiviam, kurioje pasakojo apie visą kontekstą Ukrainos to karo kaip ir. Ir taip pat šiandieną vyksta mokykloje kovo 11-osios renginiai, kurių metu taip pat kalbame ir apie Ukrainą, gėdamas ir Ukrainos himnas, yra tikrai tie įvykiai nėra apeinami ir diskutuojame per pamokas, istorijos pamokas, klasės valandėlės, pilietiškumo pamokas, tai tikrai ir dalyvaujame, kaip ir minėjau, kitose akcijose, tai tikrai apie tai yra daug kalbama. Mokiniai mūsų yra saugę, jo gimnazistai, ir jie subrendė, iš tikrųjų labai daug kalba apie dabartinę situaciją, kokie yra, ir prisidedam prie įvairių akcijų palaikymo. Tai kadangi šiandien yra švenčiam kovo 11 ir aktų salėje renginiai visom klasėm, tai tarpuose pinam apyrankės ir jau pradėjom praeitą savaitę prisijungdami solidarumo štai laisvės apyrankiai. Ir tikrai mokiniai labai noriai pina. Ir kaip matot, iš tikrųjų yra ir vaikinai, kurie daug pina. Išdalinta mokytojam, mokiniam, tėvam namo parneša. Tai toks ženklas iš tikrųjų brandumo mokinių. Tai va to mes labai džiaugiamės. Nes jie ne tai, kad ten sakytum prievartą, bet iš tikrųjų ir kaip va girdėjote ir iš vaikų, jie palaiko tas akcijas. Taigi tokia moksleivių akcija, taip jie reiškia paramą Ukrainai, o visai netrukus laidoje apie patį Ukrainos lyderį ir tai, kas lemia jo kalbų paveikumą. Ukrainos prezidento kalbomis plačiai dalyjamosi socialiniuose tinkluose, jos politikų palydimos ovacijomis, o kai kurios tų kalbų pravirkdo ir vertėjus. Kas lemia Zelenskio komunikacijos paveikumo, kaip jį apskritai galima lyginti su kitais lyderiais, kalbuosi su komunikacijos ekspertu Mykolu Katkumi. Sveiki. Sveiki. Tai kuo būtent visa Zelenskio komunikacija ir išsiskiria nuo kitų lyderių, kitų šalių lyderių, būtent krizinės situacijos kontekste? Na, su pirma,
tai išsiskiria to, kad jis yra lyderis. Tu gali kalbėti, kaip galima gražiai, bet jeigu tavo veiksmai nėra paliudijimo to, kad tu darai pats, tai tas, kaip čia paskaitavo, tų kalbų gražiausiai parašytų niekas neklausų. Tai Zelenskio tas toksai žvaigždžių valanda, arba vadinkime, toksai na, tapimas viso laisvojo pasaulio lyderių, iš tokio mažo šalies neiškaus, mažai pažįstamo politiko, atsitiko tada, kai Zelenskis atsisakė traukęs iš Kijevo, nepaisant to, kad jam tą galimybę siūlė Jungtinės Amerikos valstijos. Ir jis sakė, kad aš geriau mirsiu. Ir aš turiu girdėjęs ne iš vieno pirmų šaltinių politikų, kad ta didžioji parama vakarų, ypatingai Vokietijos parama, Zelenskiui atėjo po to, kai Zelenskis pasakė, kad galbūt tai paskutinis kartas, kai su manimi šnekatės, nes Kijeve yra tarmesti žudikai, kurių tikslas yra nužudyti Zelenskį. Šiandien buvo paskelbta, kad tokių buvo bandymų 10 kartų. Tai prieš pradant kalbėti apie jo kažkas retorinės, savybės lygą suprasti, kad jo didžiausia retorika yra jo, vadinkim taip, valia. Jo valia nesitraukti iš kariaujančio miesto, nesitraukti, būti kartu su savo tauta, nebėgti. Ir kaip šiandien rašo įtakingas JAV laikraštis portalas Politico, kaip čia pasakyti, ar mes visi savyje iškestum tą Zelenskio momentą, kad tu vardan savo laisvės tu gali aukoti savo gyvybę. Tai aš manau, čia yra visų pirma tikroji Zelenskio populiarumo ir tokio įvaizdžio paslaptis jo valia. Kitas dalykas, ponas Zelenskis yra puikus oratorius, jis yra televizijos profesionalas, žmogus, kuris vaidino per savo gyvenimą labai daug įvairių vaidmenų. Jis turi labai tvirtą balsą, labai žemą balsą, jis puikiai valdo savo kūną, jis puikiai valdo kitus dalykus, ir jo kalbos tikrai yra, nors kartais ten galima atsekti jo kalbose tam tikrų įtakų iš kitų garsų kalbų pasaulyje, matosi jo kalbų rašytojai, tais dalykais tikrai domisi ir tikrai tų kalbų parašė yra labai daug, bet kalbos tikrai yra labai spūdingos ir jis iš esmės kalba taip, kaip kalbėjo visi geriausi oratoriai, kurie gydė vakarų pasaulyje nuo barbaro. Ir tas turbūt jisai dabar kaip čia yra įkūnija tą dvasį ir neša ją visam pasaulyje. Ką jūs ir sakot, kad matyti nepaisant to, kokio gerumo ir profesionalumo kalba būtų parašyta, bet matyti be paties to gero tam tikros kalbos atlikėjo, tai net ir gerai parašyta kalba gali taip pat veiksmingai nesuskambėti? Taip, kalbos nėra, tai žinot, Ronaldas Reiganas taip pat baktorius ir puikiai kalbėjo, bet didžiausias kalbos, kurias prisimenam, yra tos kalbos, kurios buvo palydėtos valia. Tai yra, pavyzdžiui, ponas Gorbačiovai nugriaukė šitą sieną. Tai buvo kalba, už kurios stovėjo ilgalaikis Amerikos spaudimas, blogio imperijai, tarybų sąjungai. Ir sako, nugriaukėm šitą sieną, išlaisvinkim šitą miestą. Ir ponas Zelenskio kalbos sumet yra svarbios tuo, kad visi supranta, kad štai stovi žmogus, kuris yra pasirengęs aukoti gyvybę skirtingai negu visi kiti lyderiai, tenais esate kambaryje, vardant savo šalies ir vardant pasipriešinimo naujai blogio imperijai, kurią dabar galima vadinti drąsiai Rusija. Tai tas kaip čia pasakyti, tas čia nėra, mes nekalbame apie retoriką, kažkokias savybės ten ar komunikacijos būdą, kad iš telefono filmuoja ar dar kažką. Mes kalbame apie žmogus valią priešintis blogį ir ta valia pirmiausia daro įspūdį. Tai, kad jisai puikiai tas kalbas atlieka, sakau, tai tas tikrai svarbu yra, bet jisai tapo didvyrių pasaulyje būtent dėl savo valios, dėl savo gebėjimo pasirengimo nebėgti iš šalies, tuos jisai tikrai kaip įtakingas ir svarbus ir turtingas žmogus tikrai turėjo tokią galimybę ir tą galimybę daug kas pasiguloti būtų galėję net vakaruose ir net ar Lietuvoje, ir visi galvoja, ir galvoja, ar aš išdrįsčiau būti toksai Zelenskis. Ir tas, manau, kad turėjo didžiulės įtakos, kad įvyko stebuklas ir vakarai, nors tai galbūt ne iki galo, bet vakarai tikrai stojasi už Ukrainos pusėje taip stipriai, kaip tikrai, ko tikrai nesitikėjo Rusija. Jeigu tai būtų kitas lyderis, kuris būtų pabėgęs ir ukrainiečiai būtų kovoję vieni, aš esu visiškai tikras, kad tarkim, Vokietijos reakcija tikrai nebūtų buvusi tokia. Ir mes dabar nematytume tos didžiulės ekonominės krizės, kuri dabar bręsta Rusijoje. Nes jis atsirado būtent dėl to, kad vakarai sakė, kad mes turim kažką padaryti, mes turim padėti šitam drąsiam žmogui. Kitaip tariant, kad jei pati ir Ukraina, jos piliečiai nebūtų parodę tokio sutelktumo, ar to pačiu, jei Zelenskis nebūtų taip ryštingai, ką jūs ir sakot, pasilikę savo šalyje, tai galbūt ir tam tikros šalys nebūtų taip sureagavusios į Ukrainos situaciją ir galbūt galima daryti prielaidą, kad ir sankcijų toks vieningumas, priimant tam tikras sankcijas, galbūt nebūtų buvęs pasiektas. Visi, kas stebi vakarų politiką, ypatingai Vokietijos Europos politiką,
gali pasakyti tą patį. Tai, kas vyko sekmadienio ryte, praeitą sekmadienio ryte, buvo stebuklas. Užpraeitą sekmadienio ryte. Nes kai prasidėjus invazijai, visi tikėjosi, suprato, kad rusų nesustabdysime ir manė, kad ukrainiečių kariuomenė kris labai greitai, to buvo tikrai visi užtikrintos visos karinės, visi kariniai analitikai. Ir visi laukia, kad ukrainiečiai evakuosis į Lvovą ir galbūt kažkokių būdų sugebės apginti galbūt Lvovą ir ten sukurti kažkokią, vadinkim taip, kaip Šiaurės Pietų Korėja, kažkokią mažą enklavą, kuriame būtų Ukrainos valstybė. Tai kaip ukrainiečiai priešinasi ir tai kaip priešinasi jų prezidentas, iššaukė viso pasaulio reakciją ir šitas pakeitė pasaulį, nes Aldato yra toksai stiprus, kaip niekada dar nebuvo. Šatokio šalės kaip Vokietija, kurios visą gyvenimą bėgo, visą savo egzistavimo laikotarpį, dabartinė Vokietijos Respublika bėgo nuo įsipareigojimų karinių, dabar jie kalba apie ginklavimas ir tas ginklavimas jis tikrai labai stipriai pakeis saugumo situaciją Europoje, nes tai bus tikrai didžiulė kariuomenė. Mes taip pat kalbame apie ekonominių išimų traukimą, pavyzdžiui, Vokietija tą patį statosi du LNG terminalus. Tai kitaip tariant, Vokietijos politika apsuko 180 laipsnių kampu. To nuspėti iki sekmadienio, net iki šeštadienio, negalėjo joksai analitikas. Mes galėjom šaukti ir tikėtis, kad, pavyzdžiui, Britai tarkim, padės ukrainiečiams, ką aš pat pradžių darė, kad amerikiečiai padės ukrainiečiams. Bet tikrai nebuvo. Kitas dalykas, ką padarė ukrainiečių auka, ką reikia suprasti, ir vėlgi, čia komunikacija, kaip jinai veikia žmonės. Tai Amerika, aš tikrai sakau, Amerikos situacija labai įdėmiai ir labai suprantu, kaip ten viskas vyksta. Amerikoje prieš kokį mėnesį, prieš 3 savaites, tikrai izoliacinės nuotaikos, kad mums nereikia kištis Europos reikalus, karą Ukrainoje, ir aš labai bijau, kad tas būtų pasakoma apie karą Lietuvoje, buvo tikrai labai sustiprėjusios. Ponas Trumpas tai labai rūpinosi Ukrainą, kai kurie jo rėmėjai, pavyzdžiui, Takeris Karlsonas, iš esmės kartojo rusų propagandistų teiginius dešiniųjų vienam populiariausių kanalų Fox News. Ir tai buvo tikrai labai baisi situacija. Dabar Amerikoje ta situacija visiškai virto, visi politikai, visų pakraipų politikai reiškia paramą Ukrainai ir Bidenas yra kritikuojamas ne dėl to, kad jis padeda Ukrainai, bet dėl to, kad padeda per mažai. Tai aš manau, kad įvyko stebuklas, vakarai vėl prieš bendrą grėsmę susivienijo kaip šaltojo karo metais ir mums, žmonėms, kurie tikrai priklauso nuo vakarų vienybės, yra didžiulė parama ir Zelenskio retorinė iškalba ir jo geležinė valia yra turbūt Lietuvos saugumui pasitarnavo turbūt nemažiau negu kažkada Džordžo Bušo padarytas sprendimas priimti Lietuvą į NATO. Ačiū Jums. Komunikacijos ekspertas Mykolas Katkus, su kurio panagrinėjome Ukrainos prezidento asmenybę ir to nulemtus veiksmus. O dabar prisiminsime tai, kad rytoj jau kovo 11 ir kariai kviečia panevežiečius Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą švęsti tradiciškai bėgant už laisvę. Dalyvaujantį kasmet pagerina šventinio bėgimo už laisvę rekordus ir šiemet siekiamo paties ilgiausio 32 valandų rekordo. Labą dieną, sveikinamės iš Panevėžio, iš Laisvės aikštės, kur šiąnakt startavo bėgimas skirtas kovo 11-ai ir kaip matome, jis vis dar tebevyksta. Na ir šalia manęs yra Karaliaus Mindaugo husarų bataliono atstovas Tomas, sveiki. Labą dieną. Na tai ir papasakokite pirmiausia apskritai, nuo kada, kiek metų jau vyksta ir kodėl pasirinktas būtent toks formatas skirtas paminėti kovo 11-ai. Taip, tai iš tikrųjų visas bėgimas vyksta nuo 2013 metų. Inicijavo mūsų bataliono kapelionas, pulkininkas leitenantas Virginijus Veilentas. Ir pats bėgimas buvo pasirinktas dėl to, kad galėtume tęsti tradiciją ir vis ilginti su kiekvienu Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo gimtadieniu tą bėgimą kiekvieną valandą. Tai šiemet 32 valandas vyks, taip? Taip, iš tikrųjų vyks 32 valandas ir matosi, kad dalyvių daug ir visi noriai dalyvauja. Kiek jau prisiregistravo dalyvių? Dalyvių šiuo metu yra prisiregistravę virš 500. Ar dalyviai čia gali bėgti tik prisiregistravę, na, ar ir gyvos eilės principu? Prioritetas skiriamas tiems, kurie prisiregistravę, tačiau gyvos eilės principu taip pat priimame visus dalyvius, noriai ir tikrai leidžiame sudalyvauti šioje gražioje šventėje. Bėgimas startavo šiąnakt, na tai kas buvo tie pirmieji, kurie na ir pradėjo šį bėgimą? Bataliono vadas mūsų buvo pats pirmasis, kuris įveikė trasą, po jo sekė KASP penktosios rinktinės vadas, tai vat pirmieji du dalyviai buvo jie. Ir nepertraukiamai vyksta bėgimas, ar ne? Taip, 32 valandas bėgame estafetiniu principu, neša kiekvienas dalyvis vėliavėlę, ją perduoda kitam dalyviui ir taip pat sukasi viskas 32 valandas.
Bėgimas tiek dieną, tiek naktį. Na tai kas dažniausiai bėga dieną ir kas dažniausiai bėga naktį? Pagal užsiregistravusių institucijų, sakykime taip, skaičių ir pasiskirstimą, tai pirmoje dienos pusėje bėga įstaigos, kurios edukuojam jaunesnius vaikus, po pietų mokiniai vyresni prisijungia, na ir, sakykime, po darbo valandų prisijungia jau kitos institucijos, tai policija, ta pati krašto apsaugos savanorių tarnyba. Žodžiu, kaip suprantu, bėga ne tik vat, pavieniai panevėžiečiai atėję, bet ir visos net praktiškai organizacijos, ar ne, renkasi? Taip, institucijos visos renkasi iš tikrųjų ir labai nori bėga. Šis bėgimas yra įtrauktas ir Lietuvos rekordų knygą, ar ne? Taip, vienais metais buvo pagerintas rekordas, tik aš dabar negaliu atsakyti kuriais, bet taip, buvo įtrauktas į Lietuvos rekordų knygą. Tai kaip ir tokia tikimybė yra, kad galbūt kiekvienais metais jis ir gerinamas yra toks rekordas, nes mano žiniomis toks bėgimas Lietuvoje yra vienintelis. Kasmet gerinam rekordą laiku išbėgtų, tačiau ne visą laiką pavyksta pagerinti, sakykime, taip dalyvių, unikalių dalyvių skaičiumi. Dėl to, kad pilnai būtų rekordas, reikia, kad būtų ir unikalūs dalyviai ir tas pats dalyvis negali bėgti dviejų ratų, jeigu norim jau oficialaus rekordo, kad jis būtų rašomas į rekordų knygą. Na, o atstumas, kurį turi įveikti bėgantieji, koks jis? Ar jis kasmet toks pat, ar taip pat koreguojat? Už praeitais metais dėl Laisvės aikštės remonto mes bėgimą organizavom prie Senvagės. Praeitais metais dėl pandemijos situacijos organizavome tik tai karių tarpę pas save batalione. Ir šiais metais vat, vėl organizuojam kaip ir prieš 3 metus Laisvės aikštėje vėl. Ir pati bėgimo trasa yra 468 metrai. Šiai dienai, kai tokia situacija visame pasaulyje, ar kažkaip, na, ir tos nuotaikos, ir ta pati mintis bėgime, ar kažkaip koregavot, ar keitėsi kažkas? Šiaip iš tikrųjų nieko nekeitėm, palikom tą patį scenarijų, tą pačią mintį, bėgam už savo tėvynės, už savo Lietuvos, laisvės, nepriklausomybės atkūrimą. Na, tai kiekgi laiko dar kartelį priminkit truks bėgimas ir kaipgi tas finišas atrodys? Bėgimas truks 32 valandas, kaip ir minėjau, ir finišas bus toks, kad išsirikiuosime bataliono rikiuotėje ir paskutinį ratą bėgsime bataliono sudėtyje, būrius po būrio ir visi vora po 3 bėgsime šią trasą ir finišuosime bendrai kartu. Ačiū Jums už pokalbį. Priminsiu, kad norintys dar sudalyvauti kovo 11-osios bėgime, gali tai padaryti užsiregistravę arba stovintys į gyvąją eilę. Ir bėgimas rytoj finišuos apie vidurdienį čia Laisvės aikštėje. Grįžtame į studiją. Dėkoju kolegijai Vestai, jo visai netrukus čia studijoje Jūsų laukia pačios naujausios žinios. Likite kartu. Tęsime laidą, praėjo jau 2 savaitės nuo Rusijos pradėto karo prieš Ukrainą pradžios ir šiandien pirmą kartą abiejų šalių Rusijos ir Ukrainos diplomatijos vadovai Antalijoje susitiko derybų ir tai aukščiausio lygio derybos nuo šio karo pradžios, bet jokios pažangos dėl paliaubų nebuvo pasiekta. Ką tai reiškia, kas laukia toliau, visą tai aptarsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto vadove Margarita Šešelgytė. Sveiki. Sveiki. Tai ką Ukrainos diplomatijos vadovas sako jau po susitikimo, kad derybos buvo sunkios, Maskva ir toliau laikosi tų reikalavimų, kurių Ukraina neketina vykdyti ir vakarų lyderiai, Šolcas, Makronas, jie kartoja Putinui, kad derybos būtent ir yra tas kelias, kuriuo galima suvaldyti situaciją, bet ar stebint tai, kad panašu nejudama iš to pirminio taško, tai ar jūs matot, kokiu būdu būtent derybinis kelias galėtų išspręsti dabar vykstantį karą? Derybinis kelias būtų sėkmingas, jeigu būtų deramasi. Man atrodo, kad šiandienai tos derybos yra beprasmės, tol, kol yra kartojama iš vienos pusės visiška netiesa, akivaizdus melas, ką ir girdėjome iš Lavrovo
Rusijos užsienio reikalų ministro spaudos konferencijos, kuomet akivaizdžiai buvo meluojama, kad Rusija neužpuolė Ukrainos, kad jokių veiksmų neteisėtų Rusija nevykdo, yra apkaltinami ukrainiečiai, kad Mariupolyje jie patys užgrobė ligoninę, kad patraukė visus pacientus ir ten įsitvirtino. Ir tokiu būdu Rusijos ataka yra tik tai kova su ukrainiečiais, nacistais. Tai toks melo kartojimas, ko gero, derybų visiškai neveda į jokį tikslą, o veda į akligatvį. Ir kol tai bus daroma, tai ko gero mes ir turėsim tokius rezultatus. Ukrainos pusė labai aiškiai išsakė savo pageidavimą, kad derybos būtų vykdomos aukščiausių lygių, tai yra su pagrindiniu sprendimu priėmėjų. Nes sprendimus priima ne Lavrovas, o Putinas, ir Lavrovas yra tik tai tarpininkas. Tai jeigu tos derybos gal galia ateitų iki to taško, kada būtų deramasi su Putinu, galbūt jos kažkur tai galėtų ir pajudėti. Bet man atrodo, šiai dienai tokio nusiteikimo iš Rusijos pusės nėra. Girdisi netgi ženklų, kad Rusija toliau eis toliau. Ir tas niuansas apie cheminio ginklo gaminimą Ukrainoje vėlgi apžvalgininkus verčia suklūsti ir kalbėti, ar tai nebus sekantis Rusijos žingsnis ir ar Rusija nesims tokių veiksmų, panaudoti cheminį ginklą, sukelti šoką didelį ir taip tikėtis, kad Ukraina atsitrauks. Nes dabar labai Ukraina aiškiai kartoja, kad jokio atsitraukimo nebus, Ukraina nepasiduos. Kodėl Rusija gali vengti to aukščiausio lygio susitikimo, kodėl Putinas šiuo atveju gali nenorėti susitikti su Zelenskiu, nes na, pats Ukrainos vadovas iš esmės yra pasakęs, kad jis būtų pasirengęs susitikti su Putinu, jei to reiktų. Tai matyt, Putinas neturi tikslo pabaigti karo, tai ko gero atsakymas toks yra. Tai dabar, kai jis, kaip jūs sakot, nenori pabaigti karo, vakarų lyderiai toliau ieško sprendimo, ką čia būtų galima imtis, kaip švelninti tą situaciją. Ir žinome, kad ir Prancūzijoje susitinka Europos Sąjungos lyderiai. Ir darbotvarkėje taip pat tarptų klausimų yra ir dujų naftos atsisakymas, mažinimas to kiekio, kurį Europa gauna iš Rusijos. Kokio proveržio čia galima tikėtis? Tai be abejo, vienintelis, ko gero, kelias yra toliau didinti spaudimą Rusijai, nes panašu, kad tikrai nesiliauja Rusijos koviniai veiksmai ir jeigu nebus spaudimo, jie ir toliau vyks. Tai tas spaudimas turi būti visokeriopas, viena vertus apginkluojant labiau Ukrainos kariuomenę, siunčiant kuo daugiau ginklų, nes šiuo metu tai yra labai gyvybiškai svarbus klausimas, palaikyti Ukrainos kariuomenę, kuri yra jau pakankamai nusilpusi po 2 savaičių. Žinoma, labai dideli yra didelės netektis Rusijos pusėje, bet vis tiek 2 savaitės karo, nuolatinio konflikto išsekina. Ir todėl labai yra svarbu parama Ukrainos kariuomenė. Bet šalia to yra sankcijos. Žinoma, naftos ir dujų atsisakymas, jisai labai stipriai veiktų Rusiją, nes nebūtų įplaukų. Dabar vis tiek yra tam tikros įplaukos, iš kurių galima toliau finansuoti karą. Tačiau nėra taip lengvai padaromas dalykas, nes Europos Sąjunga yra labai priklausoma nuo Rusijos energijos išteklių. Ir na, dar žiema nesibaigė, ir šildymas yra, ir tų resursų taip greitai neperorientuosi. Man atrodo, žingsnis teisingas, kad Europos Sąjunga eina tą linkmę, bandydama atsisakyti Rusijos žaliavų, bet to neatsitiks per vieną dieną. Tarkim, Jungtinės Amerikos valstijos, jos yra laisvesnės tai pasakyti ir tokį sprendimą priimti, todėl kad viena vertus tai nėra valstybių sąjunga ir sprendimai priimami greičiau, bet kita vertus ir priklausomybės nėra. Berods naftos importas jisai yra ar 5 ar 6%, tai yra labai mažai. Tuo tarpu Europos Sąjungoje mes kalbame apie virš 30%.
Tai toks sprendimas, jisai svarbus, bet jisai, ko gero, jo poveikis įmanomas tik tai ilguoju laikotarpiu. Bet tos sankcijos, kurios dabar jau yra priimtos, jos irgi veiks Rusija ir mes pamatysim, dar nematome viso poveikio. Taip, ponė Šelgytė, ir dar vieną susitikimą noriu aptarti, tai kad Varšuvoje vieši Jungtinių valstybių viceprezidentė Kamala Harris ir čia kalbant būtent apie Lenkiją ir Jungtinės valstijas, čia pasarosiomis dienomis taip pat tam tikrą nesusikalbėjimą. Matyt, stebėjome, kai Lenkija pranešė, kad ji galėtų tiekti savo turimus naikintuvus, na, tarpininkaujant Jungtinėms valstijoms. Jungtinės valstijos pasakė, kad ji nustebino toks sprendimas, jis nebuvo iš anksto derintas. Ką tokios situacijos parodo, kai viešai aiškinamas, na, kaip čia ir kam turi būti tos ginkluotės, šiuo atveju naikintuvai tiekiami iš anksto pozicijų nesuderinus? Tai, ko gero, parodo, kad yra miskomunikacija. Yra sukelti tam tikri lūkesčiai Ukrainoje, bendrai visuomenėse, Europoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, kad štai mes remsim Ukrainą ir Ukrainos oro erdvę apsaugoti yra būtina. Nekartą tą yra išsakęs pageidavimą ir Ukrainos prezidentas Zelenskis, nes iš tiesų didelė atakų dalis, kurios baigėsi labai dideliais nuostoliais ir namų pastatų, bet taip pat ir daug aukų yra, tai būtent yra atliekamos iš oro. Tai yra labai svarbu ir žmonių judėjimui, humanitariniais koridoriais, kurie irgi buvo nekartą apšaudomi. Bet vis dėlto tokius dalykus, ko gero, reikia tarti su uždarų durų, nekuriant lūkesčių, kai jau ir tai pasakyti, kad aišku, ar tie dalykai yra įgyvendinami. O naikintuvų suteikimas susiduria su labai daug rizikų. Klausimai yra tokie, iš kur kils tie naikintuvai. Ar tai bus Ukrainos oro uostai, ar tai bus Europos šalių oro uostai. Jeigu tai yra Ukrainos, ten yra labai sugadinta daug kur infrastruktūra ir todėl galima ko gero veikiau kalbėti, kad tai turėtų būti kažkokios Europos šalies besiribojančios oro uostas, o tai jau kelia riziką, kad ta šalis automatiškai įsitrauks į karą. Apie tai šneka Rusija, kad štai naikintuvų suteikimas irgi automatiškai reiškia įsitraukimą į karą ir panašu, kad šalis bijo ir nenori rizikuoti. Tai čia ko gero yra tokia problema, dilema tarp rizikos ir noro padėti. Ir ta rizika yra pakankamai didelė, tuo labiau, kad Rusijos prezidentas kalba apie branduolinį ginklą. Ačiū Jums, politologė Margarita Šešelgytė, su kuria apžvelgėme jau 2 savaites besitęsiantį karą ir jo tolesnę eigą, o besitęsiančiam karui tamsią naktį patekusiems žmonėms ir miestams drąsos ir vilties Ukrainoje suteikė ir dainos. 2 kūrinius kaip palaikymo ženklą Ukrainai padovanojo mūsų šalies muzikos bendruomenės atstovai. Kviečiame išgirsti. Tauta žino, kokią galią turi laisvės dainos. 2 jų skirtos už laisvę kovojančiai Ukrainai jau neša svarbią žinę pasaulinėme tinkle. Per labai trumpą laiką abi jas sukūrė chorų Lietuva ir Vilnius kolektyvai ir šalies muzikantai. Nepaprastai jautri melodija ir tekstas įkvėpia žmonės tokiu būdu išreikšti paramą ukrainiečiams. Užsibrėžtą tikslą jie įgyvendino per 3 dienas. Visą tą beprotystę, kuri vyksta ir po šią dieną, kai prasidėjo, mes visi buvom šokę ir pirmiausia, mes pagalvojom mažiausiai, ką galime padaryti, tai kažką padainuoti, nes ir dirbam, ir mūsų darbas toks yra dainuoti galų gale. Tai aišku, mes nedelsiant kreipėmės į mūsų draugus, kolegas Lvivo filharmonijoje ir paprašėm, kad mums tiesiog atsiųstų natų, kūrinių, kuriuos mes galėtumėm dainuoti ir kurie nors kažkaip palaikytų ukrainiečius kovojant su agresoriumi. Tai jie atsiuntė mums keletą variantų, aišku, tame tarpe himną ir dar keletą dainų ir aš kaip pamačiau šitą melodiją, tai aš iš karto už jos kažkaip užsikabinau, nu, kabutėse šnekant,
Ir nes tai man tokia graži ir nereali pasirodė. Ir aš iš karto, man kitokių net kad nežiūrėjau kitus kūrinius, bet šitas kūrinys pasirodė, kad tinkamas ir mes jį turime čia ir dabar padaryti. Jų labiau, kad chorinių versijų, tarkim, YouTube kanale nelabai yra daug, gal viena kita. Tai yra skori kompozitoriaus sukurta daina. Dažniausiai, aišku, neatliekama yra orkestrai, jie dažnai groja, bet chorinė versija, na, sakau, kaip ir minėjau, nelabai yra dinavę, nes ten gana sudėtinga aranžuoti ir ne kiekvienas, matyt, choras gali padainuoti. Kitas kūrinys sėkmingai keliaujantis socialiniuose tinkluose pavadintas daina apie naują karą. Taip dainą pavadino patys ukrainiečiai, žodžius jai sukūrė kovodami apsuptame Kijeve. Teksto autoriai žmogaus teisės ginantis aktyvistų pora Tatjana ir Grigorij Jablonski. Jie lietuvių paprašė šią dainą įrašyti ir padėti skleisti žinę prokremliškam režimui. Ta tekstą išprovokavo iš tikrųjų Volodymyro Zelenskio kreipimasis į rusų tautą, būtent kai prasidėjo invazija į Ukrainą. Jis tą dieną kreipėsi į rusų tautą su klausimu, ar rusai tikrai nori taikos. Tai kaip ir perfrazavo dainą Hatiatli ruskie vainai. Sena, žinoma daina, jie atlieka karts nuo karto ir dabar, reiškia rusų chorai. Tai Eduardo Kolmanovskio muzika parašyta. Tai reiškia specialiai, kad būtų ta pati sąsaja su ta daina, jie reiškia kūrė žodžius ant tos dainos. Mes viską labai greitai rašėm, įsiterpdami su naktinėm repeticijom, kaip aš jokiuosiu autobusu iš gastrolių važiuodami, kolektyvas mokėsi dainuoti tarimą tinkamą ir taip toliau, nes yra jaunos kartos nemažai, kurie jau rusų kalbos nesupranta ir nekalba. Į ukrainiečių prašymą atsiliepė valstybinio ansamblio Lietuva choras, sujungęs jėgas su roko grupe Thundertale. Netrukus prie kūrinio prisidėjo atlikėjai Jeronimas Milius ir Česlovas Gabolis. Ši daina turi ir priešistorę. Ta žinutė, ko gero, geriausiai ir yra suprantama tų žmonių, kurie šitą kūrinį žinojo iš anksčiau. Žinojo jo tą pradinę formą, nes mūsų žinutės dalis ir yra tos dienos istorija, į ką išsivertė viskas ir tas deklaravimas nenorėjimo karo ir to viešo demonstravimas, kokie čia jie taikdariai. Tonacija, melodiškumas yra išsaugoti faktiškai visiškai tokia, kaip buvo originale, tačiau reikšmė visiškai atitinkanti šių dienų realijas, tai kas yra parašyta naujajame tekste ir ko gero raktas į šitą žinutę yra tekstą. Reikia suprasti, kad šita daina vėlgi daug kuo yra skirta būtent tiems, kurie vis dar su rožiniais akiniais galvoja apie didžiąją išlaisvintojų armiją, apie gelbėtojus pasaulio ir galbūt dalį netgi vyresnės auditorijos, kurie dar prisimena tos paradus ir tą šlovinimą. Norėjosi pasiekti tos žmonės, kurie truputėlį galbūt dar yra užstrigę laike. Prisidėti prie skleidžiamos žinios ir palaikyti Ukrainą gali visi norintys. Visi kviečiami dalytis įrašų vaizdais internete. Tai kitokios iniciatyvos palaikyti ukrainiečius, o kokios iniciatyvos Lietuvoje rengiamos prisiminti rytojų kovo 11-ąją, apie tai visai netrukus. Prieš ketverius metus Klaipėdos technologijų mokymo centras pateko į Lietuvos rekordų knygą. Bendruomenė numezgė ilgiausią tautinės vėliavos spalvų juostą ir apjuose ją mokyklą. O šiemet juostą išdalino į šimtus šalikų ir padovanojo juos kitiems. Kviečiame pamatyti. Labą dieną iš Klaipėdos, iš Vidūno skvero, šiandien žinoma visoje Lietuvoje ir rytoj daug gražių renginių kovo 11-osios proga, bet čia
Klaipėdos technologijų mokymo centras sugalvojo, kaip vėliavą, kurią mezgė prieš 4 metus, prikelti dar antrą kartą antram gyvenimui Lietuvos trispalvė ir iš tikrųjų laukia labai gražus renginys ir graži akcija. Šalia savęs kviečiu Dalę, pavaduotoją. Laba diena. Labai diena. Tad pirmiausia, Dalia, apie tą vėliavą, kuri dabar jau įgavo tokį pavidalą, bet dar ir vaizduose mes pamatysim senuose archyviniuose, kaip ji atrodė prieš 4 metus. Kas tai buvo per iniciatyva? Ši iniciatyva gimė dar 2017 metais, kada mes laukėme Lietuvos nepriklausomybės šimtmečio. Ir kilo tokia mintis, idėja, kad tai galėtų būti trispalvė juosta, megsta mūsų rankomis ir apjuostas mūsų centras. Na ir be abejonės, tas pasiruošimo laikas truko ne vieną mėnesį ir mes mezgėme visą mokyklą, visą bendruomenę, mokiniai, mokytojai, kaimynai, draugai, tėvai mokinių. Tai šitą procesą iš tikrųjų įsijungė visą mokyklos bendruomenė ir ne tik ir socialiniai partneriai, ir mūsų darbdaviai. Visi, kas tik tai norėjo, galėjo prisidėti prie šios akcijos. Trispalvė gavosi rekordinė. Gal pamenat, kokia ji buvo užfiksuota netgi Lietuvos rekordų knygoje? Yra Lietuvos rekordų knygoje ir jos ilgis yra 382 metrai. Ji sudalyvavo ir mūsų tradicinėme klaipėdietiškame renginyje Vilties bėgime, kuri buvo nutiesta ir bėgikai prabėgo pro šią vėliavą. Žinau, kad ir siūlų buvo sunaudota labai nemažai. Dabar net nepasakysiu, kiek... 60 kg, pasitikslinu. Taip, 60 kg ir iš tikrųjų šiai juostai numegsti buvo perkami ne tik siūlai, bet ir virbalai ir prisijungė labai labai daug žmonių ir prisijungė su savo rankų darbu, kas yra turbūt neįkainojama. Turbūt tikrai didžiausias rankų darbas buvo jūsų mokinių. Technologijų mokymo centro. Taip, mokinių, mokytojų. Ir žinote, ta iniciatyva taip užkrėtė, kad mes tiesiog tuo dalinomės džiaugsmu, kad mezgėme ir kiekvienas metras gimė ir buvo įamžintas. Apjuosėte savo mokymo centrą? Taip, apjuosėme. Toks buvo didžiulis kamuolys, kurį laikėme. Na ir prieš keletą metų kilo tokia mintis, kad reikia juo dalintis. Kad savo šito džiaugsmų rankų darbų reikia pasidalinti. Ir šita idėja, be abejonės, buvo iš mūsų bendruomenės, taip pat narių, iš Vilijos. Tik pandemija dėja sutrukdė ir mes to negalėjome seniau gyvendinti. Tai dabar po 4 metų atėjo laikas pasidalinti šito savo džiaugsmą. O dabar to ir pratęsime su Vilija, lietuvių kalbos mokytoja. Labai diena, Vilija. Sveiki. Tad. Kaip jūs tęsite šitos numegstos trispalvės gyvenimo toliau? Na, be jokios abejonės, geri dalykai turi tęstis ir, kaip ir sakė Dalia, dalintis, mintis atėjo ganėtinai seniai, bet deja. Tai šiemet mes pagalvojame, kad kaip galime pasidalinti. Štai taip. Tai yra trispalvė, kurią mes galime dėvėti, nešioti. Tai yra šalikas, na, simboliškai tai yra tai, kas šildo. Ir be jokios abejonės, tas dalyjimasis šitą vėliavą yra svarbus, todėl kad, na, simboliškai svarbus pasidalinti su savo bendruomete, pasidalinti su savo socialiniais partneriais, pasidalinti su žmonėmis, kurie yra šalia mūsų. Ir man atrodo, tas dalintis žmogui yra svarbiausia. Juk ypač dabar mes jaučiam, ar ne? Ypač dabar mes jaučiam, kad jeigu mes dalinamės, mes esame stiprūs. Tai kad ir kaip simboliška tai yra, bet aš labai tikiuosi, kad tie, kuriuos pasieks mūsų šita dovana, bus sušildyti mūsų minčių, mūsų noro, kad Lietuva būtų visada laisva. Ir kad kovo 11 gautų dar vieną ryškę spalvą kartu su tais, kurie šiandien kovoja už tą laisvę ir nepriklausomybę. Vilija, į kelis gabalėlius jūsų rekordinis mezginys sudalintas? Klausimas geras, kadangi buvo megsta labai skirtingas ilgis, kadangi buvo apie 400 metrų, tai įsivaizduokim, kad gali būti apie 150 šalikų. Trispalvių šalikų. Tekogi dar padirbėti ir dabar prie jų ir praėjusiem keletui metų apmegsti kraštus, ar ne? Iš tikrųjų taip ir čia didžiulis darbas įdėtas bendruomenės narių, ypatingai mūsų ir profesijos mokytojų ir administracijos. Aš tiesa nesu didžiulė rankdarbių meistrė, tai aš jau daugiau gal kėliau tam tikrą nuotaiką, bet kokiu atveju. Taip, reikėjo kiekvieną apmegsti iš naujo, reikėjo sutvarkyti, išlyginti ir aš manau, kad
tas darbas irgi labai labai svarbus. O Vilija, kas pasidžiaugs šitą šildančią ir nuoširdžią be galo dovaną? Kas pasidžiaugs? Pasidžiaugs, kaip ir sakiau, pasidžiaugs mūsų darbdaviai, kur mūsų mokiniai keliauja pas juos ar ne. Pasidžiaugs mūsų socialiniai partneriai, bičiuliai, kurie šalia mūsų jau daugelį metų ir nuo tų pačių 2018 ir dar anksčiau. Tai yra tie žmonės, kurie visada kartu su mumis, visada mums padeda. Žinoma, mokyklos, mūsų centro ir mokytojai ir mokiniai, kurie savo pilietiškumu yra tie, kurie atiduoda daug savęs kitiems, o tai yra labai svarbu. Virbalų turit, siūlų geltonų turbūt dar irgi, jeigu mėlynų nusipirksit, galim kitą tris pradėti vėliavą megsti. Be jokios abejonės, ačiū už iniciatyvą ir už mintį. Ačiū už pokalbį. Štai taip, Klaipėdoje, kovo 11-asis išvakarėse, išties daug rankų darbo širdies įdėtos trispalvės atsidurs ten ir tikimės, kad šildys klaipėdiečius. Grįžtam į studiją. Dėkoju. Jo vietai tokios šildos iniciatyvos Klaipėdoje, o štai Šiaulių konditeriai kovo 11-ąją pasitinka su saldžia akcija, iškepė šimtus širdelės formos sausainių ir juos papuošė Lietuvos trispalvės glajumi. Lygiai tiek pat sausainių nuspalvinti ir Ukrainos vėliavos spalvomis. Saldumynus ketinama parduoti, o surinktas lėšas paukoti dėl laisvės kovojančiai Ukrainai. Daugiau iš Šiaulių pasakojo kolegė Aina Bizgirdė. Labadiena, sveikinamės iš Šiaulių, esame profesinio rengimo centro virtuvėje, o čia visą savaitę netrūksta darbų, štai čia ant šio stalo yra gaminama, kočiojama tešla, formuojami širdelės formos sausainiai, vėliau jie yra pašaunami į orkaitę, paskui ištraukami ir štai čia jau jie yra dekoruojami įvairiausiomis, gražiausiomis Lietuvos trispalvės ir Ukrainos vėliavos spalvomis. Daugiau apie šią akciją mes kalbame su profesijos mokytoja Reda, labadiena. Sveiki. Kokie darbai, papasakokite, vyksta visą šią savaitę, ar didelė komanda yra susibūrusi? Komanda mūsų yra didelė, yra duonos ir pirago gaminių kepėjai ir konditeriai. Mes nuo pirmadienio kepame trapios tešlos sausainukus ir dekoruojame su cukraus pudros ir baltymų glajumi. Kuo ypatinga ta tešla, iš ko yra padaryta? Tešla yra trapi iš sviesto, cukraus pudros, kiaušinių ir miltų. Ar daug reikia čia to darbo, ar daug kruopštumo? Kruopštumo, kaip mato, tikrai reikia, nes reikia tiesiai, dailiai, kad būtų, bet vaikai labai stengiasi, nes mes prisidedam prie tokios akcijos, rinksime. Parduosime šitos sausainukus ir lėšas skirsime Ukrainos žmonėms. Tai va, tai. Šie kepiniai, ko gero, yra daug labiau ypatingi negu ankstesni gaminiai, ar ne? Ar daugiau čia tos meilės reikia įdėti? Na, kitos meilės tokia, nu, aš negaliu pavadinti progą, bet tokiam intencijos, tokiam tikslui tikrai kepame pirmą kartą ir tikėkime, kad daugiau nereikės. Tikrai įdėjom visą širdį ir širdelę vien tam, kad iš mūsų širdies į jų širdis, kad nu, mes padėti kitkom tik galime tik tai va tokiais darbais, kažkiek tai pinigėliais ir visa kita. Ir visos mintys visada ten, kur dabar yra bloga. Ar daug širdelių iškepsite? Širdelių iškepsime daug. 300 dėžučių planuojame padaryti, 200 dėžučių po 2 širdelės, tai paskaičiuom jau 400, nu, mažyčių ir dar 100 su didelių širdelių. Ten va mergaitės paskui pamatysit, kaip pakuoja. Ko gero, ši akcija vien šią savaitę ir nepasibaigs, tęsis visą mėnesį ir dar reikės kepti ir kepti. Žinokit, jeigu reikės ir kepsime, nu šiandien dabar planuojame tiek 300, žiūrėsime, jeigu tas pasiteisins mūsų projektas, tai tikrai darysime ir daugiau. Dėkoju ir Redai, o dabar pasikalbėsime su prekybos ir verslo skyriaus vedėja Renata Veršinskiene. Sveiki gyvi. Sveiki. Kaip kilo tokia mintis ir idėja būtent tokiu būdu palaikyti Ukrainą? Na, daugelis verslo organizacijų tiesiog gali skirti lėšas, piniginės lėšas, o mokyklos, viešos įstaigos, mūsų draugai, na, negali kažkaip piniginiai išraišką, na, sakykime, skirti tų pinigėlių. Tai mes sumastėme tokį, na, sakykime, socialinį
socialinį renginį. Tai prekybos ir verslo skyrius konditeriai kepa sausainius. Mūsų draugai Dagilėlis ir Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos mokiniai dovanos koncertus. Mūsų draugai, na, sakykime, parapijiečiai laikys šventas mišes už ukrainiečius ir Lietuvos žmonės ir tai vyks kovo 11-ąją. Na ir paskatindami visus, kurie kažkaip tai norėtų prisidėti prie paramos Ukrainos žmonėms. Tiesiog esame sukūrę su mokiniais dar elektroninę mokamoje parduotuvę ir ieškoti tų skanėstų reikėtų adresu pravers.lt. Taip yra palaikoma ne tik Ukraina, bet ir paminimas mūsų nepriklausomybės atkūrimo šventė diena, ar ne? Tikrai taip, nes mūsų sausainukai yra dekoruoti šalių Ukrainos ir Lietuvos vėliavų spalvomis ir tai atliepia mūsų pilietiškumą. Ir žinoma, kad tokias akcijas mes galėtumėm daryti, turime padėkoti savo socialiniams draugams, žemės ūkio bendrovei Ginkūnai, nes be miltų, be produktų mes nieko negalėtumėm padaryti. Kur nukeliaus parama? Ką norite paremti ir kam, išreikšti palaikymą? Palaikymą norime išreikšti, aišku, Ukrainos žmonėms, o paramą pervesime į mėlyną ir geltoną viešąją organizaciją. Mes sakome, jeigu bus laimėtas karas, mūsų kariaujantis, kovojantis už mūsų visų gyvybės žmonės laimėtų karą, mes labai to tikimės, tai tuomet visos kitos bėdos išsispręstų savaime. Dėkoju už pokalbį. Štai tokia akcija vyksta Šiaulių profesinio rengimo centre. O kovo 11-osios išvakarėse tiek mūsų Lietuvos laisvė, tiek ir Ukrainos bandoma iškovoti laisvę labai palaiko ir kiti šiauliečiai. Ir yra rengiamas miesto gimnazistų ir karių sąspietis, kurie kviečia sudainuoti laisvę, taip išreikšdami palaikymą ir paramą Ukrainai. Grįžtame į studiją. Dėkoju Ainai Mizgirdijo, čia studijoje jau yra kitas kolega Darius Matas. Sveikas, Dariu. Labai. Socialinius tinklus apžvelgsime ir pradėkime nuo to, kad šiandien susitiko Rusijos ir Ukrainos diplomatijos vadovai deryboms, iš kurių, iš esmės apžvalgininkai ir iš pat pradžių sakė, kad daug gal ko ir nėra čia, ko tikėtis iš tokio pobūdžio susitikimo ir panašu, kad konkrečių rezultatų ir nebuvo pasiekta. Ir panašu, kad jų neįmanoma pasiekti, ko gero net ir taip būtų galima pasakyti, nes klausant, kaip visą situaciją mato Rusijos vadovai, Rusijos, pavyzdžiui, užsienio reikalų ministras Sergejus Lavrovas, tai suprantame, kad išsiskiria kardinaliai požiūriai ir netgi ciniškai yra meluojama apie daugelį dalykų. Štai pavyzdžiui, kaip rašoma šiame įraše, kad pripažįstama, jog tam tikra prasme, jog per 14 dienų taip ir nepavyko užimti norimų didžiųjų miestų Ukrainoje. Tačiau reaguojama ir į tai, ką atsakė pats Lavrovas šiame susitikime ir po to surengtoje spaudos konferencijoje buvo sakoma, kad apskritai Ukraina net nebuvo užpulta Rusijos. Ir kad, pavyzdžiui, vakar daug atgarsių sulaukęs įvykis, kuomet buvo pranešta apie subombarduotų Rusijos kariuomenės gimdymo namus Mariupoliui, tai tiesiog buvo vėlgi pasakyta, jog tai yra pačių ukrainiečių darbas. Tai tokių labai daug keistų ir vaidmainiškų frazių yra mėtoma, akivaizdu, dėl ko matyti ir sudėtinga yra tas derybas tokias bendras turėti. O štai ta Miliūtė primena ir išskiria tokį irgi aspektą, kad nepaisant sudėtingos situacijos, Ukrainos atstovai tuo tarpu dar moka ir pajokauti. Ir štai pasidalina štai tokiu trumpą iškarpą iš spaudos konferencijos, kuriame mes matome jau Ukrainos užsienio reikalų ministrą, kuris pasakoja istoriją apie tai, jog čia visi tos išmaniosius telefonus naudoja, bet nepamiršta tam tikrą prasme patraukti per dantį fakto, kad štai pavyzdžiui Rusijos kolega matyt naudojasi savo jau paskutiniuoju Apple kompanijos išmaniuoju telefonu. Kaip žinome, ši kompanija sustabdė savo produktų tiekimą į Rusijos rinką. O štai Indrė Makaraitytė LRT žurnalistė rašo apie kitą pasisakymą, kuris taip pat šiandien skambėjo, tai yra jau Zacharovas, ji yra laikoma taip tokiu irgi Putino mikrofonu, kaip dažnai ją vadina, ji yra atstovė spaudai ir taip pat papylė nemažai to melo, vėlgi versijos panašios, atseit Ukrainos niekada niekas neužpuolė, niekas nebombarduoja jokių civilinių objektų. Kaip žinom, tai yra visiškas melas ir kaip rašo Indrė Makaraitytė, gali praktiškai užvirti viskas viduje, kas tik tai gali.
Tačiau taip jau yra ir ji pabrėžė labai didelę reikšmę, kad na, apskritai svarbu mums ir Lietuvoje valyti savo viešoje erdvę nuo panašių kažkokių demagogijų, nuo panašių bandymų skleisti neteisybę ir propagandą. Na, tai čia gal kontekstui pasakysiu, jog socialiniuose tinkluose pastaruoju metu labai daug plinta tokių įrašų apie tai, jog Lietuvoje uždraudus rusiškus kanalus tam tikrus arba apribojus, pavyzdžiui, prekybą įvairiais laikrašiais, kurie taip pat skleidžia dažnai informacijos netitinkančią, tikrovės netitinkančią informaciją, kaip pavyzdžiui, Respublika arba kiti dienrašiai buvo iš tam tikrų prekybos centrų išimti. Tai kai kurie įrašai sako, kad čia yra tam tikras žmogaus teisų pažeidimas, informacijos ribojimas, tai Demokratytė atrėžė tokiems žmonėms, kad vis tik propagandai nėra vietos Lietuvoje ir neturėtų būti jai suteiktas kažkoks papildomas dėmesys. Dainius Pūras apie tai, kodėl apskritai Rusija taikosi tokius objektus kaip ligoninės, jis dalinasi savo patirtimi, kuomet dar buvo Jungtinėse tautose ir ten turėjo tokio specialų statusą ir taip pat daug gilinosi į karo Sirijoje aspektus. Ten beje taip pat buvo labai dažnai bombarduojamos įvairios ligoninės. Tai Dainius Pūras sako, kad tai yra toks būdas žmonėm visiškai pakirsti bet kokį tikėjimą ateitimi. Ir kai žmogus jau mato, kad jo gyvenamojo teritorijoje nebelieka ir gydymo įstaigų, tai žmogui tikrai nebelieka nieko kito, kaip tiesiog bėgti iš savo gyvenamosios teritorijos. Tai yra tam tikra tokia, sakykime, pasirinkta strategija iki galo palaužti ir priversti juos trauktis iš savo gyvenamųjų teritorijų. Štai ko imasi Rusijos kariuomenė, anot profesoriaus Pūro. Na, o kalbant apie gynybą, tai jau girdime ir tam tikrą tokį skirtingumą nuomonių NATO viduje dėl lėktuvų, kuriuos naikintuvus, kuriuos lyg ir žadėjo skirti, po to jau sakė nebeskirs, vėliau lyg ir vėl buvo ieškoma būdų, kaip skirti Ukrainai. Tai lėktuvų Ukrainai ne tik, kad nebus, bet Jungtinės Amerikos valstijos jau aktyviai pradėjo savotišką ir viešųjų ryšių kampaniją, kad deskaluotų susiklošiusią viešųjų ryšių krizę. Tai prašo Giedrius Alasevičius, komentuodamas pastaruosius įvykius. Na, Anatolijus komentuoja, jog štai tokius, tam tikrą prasme, šiek tiek atsitraukimo žingsnius pats Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis laiko NATO didžiulę baimę. Baimė tiesiogiai konfrontuoti su Rusijos federacija. Aurimas Švedas pažymė, jog iš esmės ne patys naikintuvai yra galbūt svarbiausias aspektas kovoje, o šią kovą jis vadina tam tikrą prasme tokia azijinės despotinės civilizacijos kova su europine civilizacija. Na ir rašo, kad čia vėlgi reikėtų dažniau kalbėti apie kitus aspektus, sako, žinau vieną, kad ir kaip keistai beskambėtų, mano mintis šiandien, Lietuva dar visai neseniai, tai yra 2004-aisiais, išsivadavo iš dramatiškos vienui vieni situacijos, tuo tarpu Ukraina turi galimybę išsivaduoti iš azijinės despotinės civilizacijos geopolitinių spastų, nebe alijanso pagalbos, pažymi štai Švedas šią informaciją. Na, o Darius Antanaitis rodo Suomiją kaip pavyzdį, tai yra valstybė, kuri nepriklauso NATO, kuri yra turinti vos 5,5 milijono gyventojų, yra didelė teritorija ir pastaruoju metu labai daug investuoja į savo gynybą. Tai tas labai daug, tai yra daugiau kaip 5 milijardai eurų ir planuojama įsigyti 64 naujus vienetus, būtent naikintuvų, kurie saugotų Suomijos erdvę. Ir dar trumpai apie sankcijas, nes čia ir Jungtinė karalystė oligarchams naujas sankcijas paskelbė ir apie kitas taip pat diskutuojama. Taip, ir daug yra tokių įdomių žingsnių iš Kinijos. Tai pavyzdžiui, Kinija atsisakė tiekti Rusijai lėktuvams atsarginės dalis, kas stebino kai kuriuos apžvalgininkus, nes tarsi Kinija yra laikoma Rusijos taip neoficialia partnerė. Tačiau taip pat ir apie įvairius mėginimus Rusijos savo vietinę produkciją, atstoti tą produkciją, kuri jau yra nebetiekiama į pačią Rusiją. Tai štai kalbama apie įvairius mėginimus rasti pakaitalus išmaniesiam telefonom, kurie dažnu atveju rusiški yra gerokai mažiau patrauklus ir gerokai mažiau tinkami. Na ir kalbama apie tai, kad štai pavyzdžiui netgi planuojama į kino teatrus atvesti tokius populiarius seniau praeityje žinomus filmus, jais pakeisti iš Holivudo produkcijos dingstančius filmus ir netgi ieškoma, kuo pavyzdžiui pakeisti tokius populiarius tinklapius kaip booking.com, o galbūt net ir McDonald's.
Taip pat čia tau, Darius Matas ir socialinių tinklų apžvalga, kurią ir užbaigėme. Šiandien laida Labai diena Lietuva. Gražaus jums kovo 11-osios minėjimo ir kuo ramesnių. Artimiausių dienų visai netrukus 16 valandos žinios ir Eglė Matonienė, o laidoje Labai diena Lietuva pasimatykime pirmadienį. Iki.